Sveikos mitybos konsultantė Deimantė Rapalytė, kurios iniciatyva Gargžduose atsidarė vieta, kviečianti gargždiškius bei miesto svečius gyventi sveikiau, paragauti įvairių vaisių ir uogų kokteilių ar šviežiai spaustų sulčių. Tai va, sveika Deimantė, malonu, kad pas mus apsilankėjai pirmą kartą. Ir iš tikrųjų Deimantė šiandien yra paruošusi dovaną. Iš tikrųjų, šiandien išgirdę visą transliaciją ir galės žinoja Deimantės užduotą klausimą, galės laimėti jos sukurtą specialų kokteilį, kurį jinai padovanos vienam žiūrovui, kuris bus pats greičiausias. Taigi, nieko nelaukiant, gal pradėkime iš tikrųjų nuo pirmo klausimo. Deimantė, kaip tu susidomėjai sveika gyvensena? Tai sveiki visi dar kartą. Na, sveika gyvensena susidomėjau gan žemai, būdama dar visai maža. Iš tikrųjų, labai mėgdavau eiti į pievas, rinkti įvairias žoleles ir virš namo skaitydavau įvairius medicininius žurnalus, knygas. O tuo tarpu mano visos draugės skaitydavo žurnalus kaip tokius kaip panelė, tai man pas mane niekada tokia nebuvo. Ir visi tos juokdavos, tai iš kur aš tokia. Tai va, taip tas vyka gyvensime tikriausiai ir atėjo į mano pasaulį ir vis dar iki šiol yra. O kadangi buvo tokia išskirtinė, kaip suprantu, jau nuo vaikystės, tai kokių komentarų vis tiek dažniausiai susilauki gal apie tokį propaguojamą, tokį sveiko gyvenimo būdą ir ar dažnai išgirsti, kad toks gyvenimas tai tiesiog nesąmonė ir gal galėtum gyventi normaliai kaip visi žmonės? Na, iš tikrųjų, tokių komentarų kažkokių, kaip pasakyti, kritikuojančių kaip ir nesulaukiu, nes man atrodo, kad žmonės vis labiau ir labiau nori gyventi sveikai, tai iš tikrųjų labai palaiko mano tą gyvenimo būdą ir domisi ir nori patys sužinoti daugiau, taip kad sulaukiu tikrai tik tais palaikymo ir gerų komentarų. Aš dar turiu tokį klausimą, bet tu išvardinai, kad iš tikrųjų domiesi visu tuo ir labai norėčiau sužinoti, koks tas tavo yra tos sveikos mitybos planas. Ar yra įsi kažkokie punktai, kažkokie nuostatai, gal tu kažką daugiau žinai, ką mes nežinom ir norėtum su mums pasidalinti, tai tu labai įdomu iš tikrųjų. Na, tai mano tas mitybos planas, kaip aš visada sakau, yra gan toks subalansuotas ir aš niekada neliepiu žmonėms imtis kažkokių kraštutinumų, kažko atsisakyti per daug ar ekstremaliai pakeisti savo mitybos planą. Taigi, siūlau ir tiesiog propaguoju, kad mityboje būtų kuo daugiau sveikų produktų, tokių kaip daržovės, kruopos, vaisiai ir būtų tiesiog stengiamasi vengti pusgatavių, įvairių ten sūdytų gaminių. Tiesiog, kad išbraukti iš valgiaraščio tuos nesveikus produktus ir įtrauktų kuo daugiau sveikų. O kaip tavo pačios gyvenimas pasikeitė po to, kai tu pradėjai vadovautis tokiais principais, kuriuos rekomenduoji kitiems? Na, mane nuo pat paauglystės vargino odos liga akne, tai pradėjusi eksperimentuoti su mityba, pastebėjau, kad tikrai tai turi įtakos ir jeigu kažko suvalgydavau tokio, kas matyt nepatikdavo mano organizmui iš karto, tai matydavosi ant odos. Taigi pradėjusi sveikiau maitintis ir atradusi produktus, kurie man tinka, pastebėjau, kad tikrai oda susitvarkė ir, tai sakyčiau, tikrai gyvenimas pasikeitė į gerąją pusę. Na ir tikriausiai jaučiuosi kur kas geriau viduje. Tiesiog visi žinome, kad maistas turi tiesioginės įtakos mūsų savijautai, nuotaikai, taigi man niekada netrūksta energijos, visada esu linksma, optimistiška ir nevargina jokie depresijos požymiai, simptomai ar liudesys, tai tiesiog man atrodo, kad yra subalansuotos sveikos gyvensenos paslaptis. Ta, mes ir matom iš tikrųjų, kad Deimantė žavi, tai išsišypsanti. Tai va, ar Deimantė iš tikrųjų televizijos ar žiūrovai ir mūsų transliacijos žiūrovai nemato, kiek yra susirinkę žmonių, bet visus rūpimus klausimus jūs galite rašyti savo filiale ir mes su Deimantė kartu bandysim juos atsakyti. Tai Deimantė, iš tikrųjų, tu nieko prieš, jeigu tau čia paklausiu su klausimu, o jūs drąsiai klauskit, o aš dar kaip tikrai kaip moteris, kuri savim stengias rūpintis ir iš tikrųjų turi tokį labai asmeninį klausimą. Kokia tavo yra nuomonė dėl dietos? Nes iš tikrųjų pačiai teko išbandyti ir kefyros dietą ir kažkokią kitą, nu, labai didelių pakeitimo, kažkokių kalorijų kritimo aš nepajutau, todėl esu šiek tiek pati skeptiškai. Tai labai norėčiau sužinoti tavo nuomonę apie tai.
Tai mano nuomonė apie dietas yra tokia gan tvirta. Na, aš žinau, kad jos tikrai veikia tuo metu, kai žmogus jos laikosi. Ta prasme, daugelis žmonių efektingai numeta svorio ir efektingai taip pat jį susigražina. Man atrodo, didžiausia paslaptis yra ne dieta, o tiesiog sveikas gyvenimo būdas ir tiesiog atradimas tokios kaip harmonijos su maistu, nes mes to dažniausiai ir neturime. Mes tiesiog lekiame, bėgame, valgome ir nesusivokdami, ką mes dedame į savo kūną, mes jį žalojame. Taigi atradus tą tokią harmoniją, o tai gali padėti ir įvairūs būdai, kuriuos aš atskleisiu vėliau, galima pasiekti tą tokį, kaip pasakyti, draugystę su maistu, su mityba ir tikrai tada bus galima išvengti įvairių dietų, nes sveikai valgant svoris tikrai neaugs. O iš tikrųjų dar vienas turbūt į tą sąrašą prie organizmo priešų turbūt galim pridėti ne tik dietas, bet dar ir saldumynus. Ar ne, nu, ne paslaptis, kad mėgsta jos dažniausiai tiek maži, tiek dideli ir gal kažkokį turi patarimą, kaip nugalėti tą potraukį, kažkokią alternatyvą galbūt tą galėtum pasiūlyti vietoj to. Na, kartais saldumynus mėgstu ir aš. Taigi visai atsisakyti, man atrodo, yra neįmanoma, kai mes gyvename tokioje šalyje, kur tiek skanių pyragų ir saldainių. Taigi, bet žinoma, jeigu potraukis yra per didelis ir kaip pasakyti, dėl to kyla problemų, dėl to auga svoris ar kankina kitos bėdas, tai visų pirma reikėtų gal išsitirti, gali būti kažkokia sveikatos problema, kaip chromo trūkumas ar kažkas kita, skydliaukės problemos. Bet jeigu nėra jokių problemų, tiesiog tai yra kaip geras laiko praleidimo būdas, saldainis ir padelis kavos, tai jį galima pakeisti kažkuo sveikesniu alternatyvą. Taigi, pavyzdžiui, dabar naujai yra pasirodęs toks sveikas batonėlis iš daigintų grikių, anakardžių riešutų, kakavos ir datulių, kuris puikiai gali atstoti bandelę ar šokoladą ir tikrai pasisotinama yra nugalimas tas saldumo poreikis ir nėra tiesiog tuščių kalorijų. Iš tikrųjų labai taip nuosekliai priėm prie temos apie maistą ir dar kad taip pagalvojau, kad artėja pačios gražiausios šventės. Tai ne, tikrai nepaslaptis, kad tai bus kūčių stalas ir 12 patiekalų, tai bus kalėdų stalas, po to naujieji metai. Ir iš tikrųjų, kaip tu pasiūlytum mūsų žiūrovams, kaip reikėtų to išvengti? Galbūt reikėtų kokią iškrovos dieną pasidaryti? Ar tu palaikai tą idėją tos iškrovos dienos? Na, kaip ir sakiau, prieš dietas tai esu prieš, bet prieš iškrovos dienas esu kaip ir už. Palaikau jas, nes tai yra puikus būdas tiesiog pailsinti organizmą, nes iškrovos dienos metu mes tiesiog leidžiame savo virškinimo sistemai pailsėti, nes pagalvokime, kad mes apkrauname savo sistemą, organizmą kiekvieną dieną įvairiais maisto produktais, kofeinu, alkoholiniais gėrimais ir kitais tiesiog organizmą žalojančiais priedais. Taigi, iškrovos dienos metu organizmas pailsi ir kas svarbiausia, kad suaktyvėja imuninė sistema, kas, man atrodo, šiuo metu yra labai svarbu, nes organizmas gali skirti laiko daugiau tiesiog kovoti su virusais ir puolančiais mikrobais, o ne visą laiką skirti maisto virškinimui. Iš tikrųjų, dar sultainė jūsų, apie kurią turbūt papasakosi šiek tiek vėliau pati plačiau, bet aš girdėjau tokį dalyką, kad jūs dabar siūlot išbandyti 3 dienų valančią detoksikuojančią kokteilių ir sulčių programą. Gal galėtum plačiau papasakoti apie tą programą ir tiesiog supažindinti, kuo jį ypatingai yra. Na, ši programa tikrai susilaukė daug dėmesio ir turime pulką moterų, merginų, kurios labai aktyviai dalyvauja. Ir šiandien kaip tik baigėsi viena programa, kurią įvykdė 6 drąsuolės. Paplojam, jo, paplojam. Taigi dar šiandien ir tiek eisos pasiimti paskutinės programas skirtų kokteilių ir sulčių. Tikrai visos buvo labai laimingos, džiaugiasi laisvėjančiais sijonais ir sakė, kad oda netgi 3 dienos ir tiesiog matė skirtumą, kaip oda išgražėjo, kaip geriau mėgojo, linksmesnė, švalesnė. Taigi rezultatai jau yra tiesiog matomi, tai dėl to labai džiugu.
Na, kuo ypatinga ši programa, kad žmogus 3 dienas geria vien tik tais jam paruoštus kokteilius ir sultis. Taigi yra skiriami 3 kokteiliai per dieną ir 2 sultis. Klausimą taip pat, ar nekamuoja alkio jausmas laikantis šios programos, tai visos patvirtino, kad ne, jautėsi sočios, tikrai netrūko to, kaip pasakyti, to maisto, tik sakė, pasilgo pačio kramtimo proceso, prie kurio yra pripratusios, bet tikrai visos buvo labai laimingos. Taigi į šią programą įeina, kaip ir minėjau, 3 kokteiliai, 3 sultis pagaminti tą rytą ir žmogus gali išsivežti į darbą, supakuotą tai dienai normą ir įeina tikrai labai daug daržovių, įvairių lapinių, žalių daržovių, kurios šarmina organizmą, tikrai išvalo visą virškinimo sistemą ir tiesiog duoda daug energijos ir geros nuotaikos, kaip matome. Iš tikrųjų, Deimantė, čia ne paslaptis, kad tu esi garždiškė. Mhm. Iš tikrųjų, man su jie yra garbė mokytis vienoje mokykloje. Ir iš tikrųjų, kada mes visi stojom, tu padarai tokį žingsnį, tu išvažiavai. Mhm. Tu išvažiavai ir imigrantės duoną ragavai, baigiai mokslas. Gal tu galėtum taip truputėlį nuosekliai papasakoti, koks tas kelias buvo sultainės link? Kodėl jisai toksai? Ir kodėl tu vėl grįžai garždas? Ko mes čia labai tuom džiaugiamės iš tikrųjų, kad turim tave čia. Na, tai aš dar studijuodama Vilniuje supratau, kad tikrai nenoriu būti logistikos verslo vadybininkė, ką ir buvau pasirinkusi tuo momentu mokytis. Ir visada norėjau kažką mokytis, studijuoti ir gyventi alternatyviosios medicinos kryptimi. Taigi susimaščiau, kad pats laikas to ir siekti ir judėti link savo svajonės. Bet kadangi Lietuvoje tokios galimybės mane buvo studijuoti tai, ką norėjau, tai homeopatija, todėl nusprendžiau išvažiuoti ir studijuoti ten, kur buvo galima, tai ir Londonas. Taigi, baigusi homeopatiją, supratau, kad tų žinių man tikrai neužteks ir yra begalė kitų sferų, į kurias norėčiau vis daugiau gilintis. Taigi, tai pradėjau studijuoti apie sveiką mitybą, tai yra gydymas maistu ir vitaminais. Tai mano dabar yra paskutiniai metai mokslų studijų. Ir vasarą grįžau 2 mėnesiam pailsėti, tiesiog pabūti Gargžduose, su močiute ir savo šeima. Ir tikrai Gargždai paliko tokį gerą ir šiltą jausmą širdyje. Ir kai grįžau vėl mokytis, tiesiog atrodė, kad nebegaliu būti Londone, viskas, turiu būti Gargžduose. Ir iš tikrųjų taip pasisekė man, kad gavau tokį pasiūlymą dėl sultainės. Taigi mano ir Dainos iniciatyva gimė. Šį gražį idėją ir tai paskatino mane grįžti čia. Ir žinoma, dabar toksai momentas, kada turiu tikrai intensyviai skraidyti į mokslus ir dirbti čia ir su savo pacientais susitikti. Veiklos yra daug, bet tikrai labai džiaugiuosi savo sprendimu ir manau, kad pasieksime to, kad Gargždai bus pats sveikiausias miestelis. Labai tikimės tuo, tikrai labai tikimės. Pati minėjai, kad susidomėjai produktais, kurie padeda organizmui, kurie suteikia įvairių naudingų medžiagų. Ir dabar labai populiarios yra įvairios sėklos, kaip čija, ten gloji, uogos, įvairūs tie vadinami superproduktai. Tai kokia tavo nuomonė būtent apie juos? Na, superproduktai tikrai užkariavo parduotuvių lentynas ir žmonės masiškai juos perka ir naudoja. Aš esu vis dėlto labiau tos nuomonės, kad valgyti mūsų zonoje užaugintus produktus, kiek įmanoma daugiau, nes tai yra mūsų klimato, mūsų krašto maistas, kurį organizmas tikrai pasisavina kur kas geriau ir iš to gauname tikrai daugiau naudos. Bet man atrodo, paįvairinimui tiesiog patiekalų, gal pačių paįvairinimui galima tiesiog paragauti ir naudoti čiją sėklų ar kitų superproduktų, tai tiesiog reikėtų atkreipti dėmesį į etiketes, iš kur šitas produktas yra atvežtas, nes labai dažnai gali tekti susidurti su produktais atvežtais iš Kinijos, kaip žinome, tai nėra patys ekologiškiausi, patys sveikiausi produktai ir tiesiog juos naudodami galime pasidaryti savo organizmui daugiau žalos negu naudos, nes peršalai esantis juose, patys žinome, ką daro su mūsų organizmu. Taip pat, tai aš dar kartelį norėčiau visus paraginti
tai jeigu turit klausimų, galite rašyti dabar, prašykit savo moderatorių bibliotekose, nes labai laukiam tų klausimų, girdimantė labai laukia. O iš tikrųjų dar turiu tokį klausimėlį apie būtent sveiko maisto brangumą ir apskritai, ar tai yra laikyti sveiko maisto brangu, ar tai yra nėra brangu, ar tai yra geriau didelė investicija į sveikatą ir po to mažesnis kiekis vaistų pirkimas. Mhm. Kaip yra, ar tai yra vis dėlto gerai yra investuoti į tavo savo sveiką gyvenseną? Na, man atrodo, tas brangumas žmonių galvose asociuojasi vien dėl to, kad kaip ir minėjome apie tos superproduktus, kad žmonės galvoja, kad sveikai maitintis, tai vartoti daug super tų produktų, kurie tikrai visus kartu ir jie tikrai yra nepigus ir gali kainuoti daug, bet sveikai maitintis užtenka, kaip aš minėjau, mūsų krašte užaugintų produktų, tai ir sveika mityba gali susidaryti iš tikrai labai pigių, tai yra įvairios košės, grūdai. Atsiprašau, kad įmatę tai pertraukiu, nes iš tikrųjų labai taip įdomiai papasakai. O koks būtų pats super produktas mūsų darže? Mūsų darže? Tai va dabar išėjus rūdienį super produktą rasti. Tai ne prikinę pavadinimo, ne kažkas tokio, ko negalim ištarti. Tai tas, kuris gražiai nudažo mūsų pirštus raudonai, tai burokėlis. Burokėlis, tai įsiminkit visi, burokėlis yra Lietuvos super produktas. Tai va. Ir ne tik Lietuvos, nes dabar iš tikrųjų labai auga burokėlio populiarumas visame pasaulyje ir galima rasti sveikuolių parduotuvėse, pavyzdžiui, Londone, burokėlių netgi milteliai sudžiavinti, kuriuos galima dėti kokteilius ir kitus gaminius, taigi tikrai žmonės vis daugiau supranta ir sužino apie burokėlio teikiamą naudą. Šauniai. Vieni teigia, kad sveikas gyvenimas yra brangus, bet iš kitos pusės, manau, ne ką pigesni yra įvairūs ir žalingi tie produktai, kaip čia įvardinti. Ir dabar šiam tokiam šiuolaikiniam tam gyvenimo ritme iš tikrųjų retas, kuris jaunas žmogus ar vyresnis sugeba atsilaikyti prieš tos produktus. Kokiu patarimu tiem žmonėm galėtum skirti? Na, su jaunais žmonėmis yra sunku sutarti, nes jie galvoja, kad kas greita, tas efektyvu, tas naudinga, bet iš tikrųjų dar galiu pasidžiaugti, kad vis daugiau jaunų žmonių iš tikrųjų susidomi sveika gyvensena, pradeda sportuoti, domisi sveika mityba, patys gaminasi įvairius sveikuoliškus patiekalus, taigi jaunimas iš tikrųjų tampa sveikesnis ir taigi domėjausi, kad iš tikrųjų palyginus su praeitesnėm kartom yra sumažėjęs netgi rūkimas ir svaigalų vartojimas, nes vis daugiau jaunimo atranda tą sveiką gyvenimo būdą. Taigi, man atrodo, reikia labai tuo pasidžiaugti. O tie, kurie vis dar gal nesusidomėja ir neatradė to, tai galiu tik tai pasakyti, kad maistas tikrai turi įtakos mūsų proto aštrumui, mūsų energijai. Taigi, jeigu jaunimui reikia daug mokytis, man atrodo, jie patys turėtų tada suvokti, kad sveikai maitinantis jie gali daugiau pasiekti studijuodami ar mokydamis geriau įsiminti, geriau pasiruošti egzaminams. Tu tą puikiai iš tikrųjų parodai savo pavyzdžiui, jeigu tu sakai, kad tai paskutinis kursas, tai atrodai puikiai, oda švyta, energinga visa, iš tikrųjų, manau, kad tai yra tiesa. Ir tikrai tiesa. Žiūrinti tave. Tai va, aš turiu tokį klausimą. Mes kalbam apie sveiką maistą, apie kokteilius, bet tu esi ir natūralios medicinos gydytoja. Ar teisingai tai yra? Taip, labai jauna, labai graži gydyta. Ir kokias tu problemas padėti spręsti žmonėms? Su kuo jie susiduria, kuo jie bijo, kaip tu jiems gali padėti? Na, iš tikrųjų, ligų sąrašas tai yra begalinis ir visos ligos yra įmanomos, ta prasme, išgydyti mano sąrašę, kurį aš turiu. Taigi, pasitelkusi homeopatiją ir sveikos mitybos sudarimo planus, tikrai galima pasiekti labai gerų rezultatų tiek gydant sąnarių ligas, odos ligas, nemiga, depresija, netgi tą pačią. Taigi, iš tikrųjų, dėl ko mes kreipiamės pas gydytojus, dėl to žmonės gali ateiti pas mane ir prašyti pagalbos patarimo. Tai va, mėly žiūrovai, žinot, kur kreiptis šiuo metu ir Gargžduose, tai yra mūsų tokia nuostabi daktarė. Tai jau, kaip matau, turim pirmą klausimą. Taip, turim ir mums rašo Venskų filialas. Ir klausia, ką efektyviausia valgyti ryte, kad būtum žvalus ir energingas. Gal šiek nukreipkim nuo temos ir trumpai atsakykim tada į klausimą. Na, ryte siūlyčiau rinktis produktus, kad būtų sudėtingų angliavandenių, tai vadinamų gerų angliavandenių, nes jie suteikia mums daug energijos. Taigi, puikus pavyzdys būtų avižinė košė,
galiu netgi pasidalinti savo receptą. Labai noriu, kur yra įdomu. Taigi aš į savo avižinę košę dedu įvairius riešutus, sėklas, tokias kaip saulėgražas, moliūgų sėklas, nes šios sėklos turi baltymų, taip pat gerųjų riebalų. Tai suteiks energijos, palaikys stabilų cukraus kiekį kraujyje. Taip pat pagardinu cinamonu, kokosų aliejumi, tai yra ir užtaisas medžiagų apykaitai. Taigi ši košė tikrai yra labai soti, labai skani ir tai čia žmogus netgi gali pagal savo norus įvairinti ją įvairiais pagardais ir tikrai bus sotu ir sveika. O grįžtant prie natūralios medicinos temos, tai kodėl būtent, tu jau šiek tiek minėjai, bet gal plačiau tiesiog papasakotum, kodėl pasirinkai tą natūralią mediciną, juk tai nėra lengviausias kelias, to labiau, kad ypač daug prieštaravimų iš tos tradicinės medicinos pusės, kad tai galbūt nėra veiksminga ar brangu, kaip mes jau kalbėjom. Truputį dar papasakot apie tai. Na, kaip ir minėjau, nuo pat mažens mane tai domino, todėl visada skaitydavau visus patarimus, visas knygas apie sveiką gyvenseną ir niekada nemėgau vaistų. Tai buvau visada kažkodėl nusiteikusi prieš tos cheminius vaistus ir jeigu reikėdavo sergant gerti, tai tiesiog slėpdavau po pagalbėm, negerdavau. Ir tiesiog, man atrodo, vis daugiau žmonių dabar tai supranta ir tikrai stengiasi gydyti sveikai, nes mato, kad su cheminiais vaistais yra ilgas ir nuolatinis procesas, iš kurio gniaužti išeiti neįmanoma, nes gydytojai visada tik tai prirašo tos pačius vaistus ir pasako, kad reikės jas gerti iki gyvenimo galo, nes taip jau yra. O iš tikrųjų, suderinu savo mitybą, pastelkus homeopatijos pagalbą galima išgyti ir tiesiog atsikratyti tos ligos ir būti sveikam ir nebevartoti nei tų homeopatinių vaistų, nei cheminių. Tai va, dar turim iš tikrųjų išgyrininkų klausimą, tai aš jį šiek tiek perfrazuosiu. Klausimą apie tai, kad jeigu tu nemėgsti kažkokio produkto, ką reikia daryti? Ar reikia valgyti per prievartą, ar tiesiog intuityviai klausyti savo organizmo ir jausti, ko tu nori? Tai čia labai susidomėjo, sakė, aš avižinės košės nemėgstu. Gal nemoka jos padagaminti taip skaniai kaip aš. Tai va, gali taip pasidėjimant, yra gauti. Na, žinoma, jeigu žmogus nemėgsta ir organizmas jo tiesiog nepriima to patiekalo ar to maisto produkto, tai tikrai per prievartą nerekomenduoju valgyti, tai gal bandyti rasti alternatyvą, ar tiesiog rinktis, jeigu pusryčių kalbant patiekalus, tai puikiai tinka kiaušiniai, kurie ką tik buvo visuose sveikos mitybos lyginiuose paneigtas mitas, kad jie didina cholesterolį ir iš tikrųjų kenkia širdžiai ir kraujagyslėm dabar yra paneigta, ką mes ir senai žinojome, bet tiesiog maisto pramonė tai darė ir mus skatino jų nebevalgyti. Taigi, lietuvižinės košės, rinkitės kiaušinius, tikiuosi, kad juos mėgstate. Aha, dar norėtumėm pratesti tą temą dėl homeopatijos. Ar tai yra teisingai sakyti, kad tai yra gydymas tik žolelė? Na, daugelis taip galvoja, bet homeopatiniai vaistai iš tikrųjų gali būti pagaminti iš daugelio kitų medžiagų. Tai būtų augalinės, gyvulinės, kilmės, netgi kai kurių chemikalų. Žinau, kad tai skamba atrodo įdomiai ir keistai, bet taip gali būti pagaminti iš praktiškai bet kokios medžiagos. Tai neprieštarauja sveikos gyvensenos principams? Ne, nes tai yra tiesiog homeopatiniais principais pagaminti vaistai, kurie visiškai nesipriešina su tai. Ir dar vieną klausimą tada iš auditorijos. Tai būtų Dovilai klausia, ką patartumėte rinktis vakarienį. Ar svarbu nevalgyti po 6 valandos? Iš tikrųjų, man atrodo labai aktualus ir nuolat ginčytinas klausimas. Tai kaip tu manai? Aš valandų tikrai neskirstau ir niekada nesakau savo pacientam, klientam valgyti tik tam tikrom valandom. Priklauso, kada žmogus eina miegoti, priklauso, kada jis grįžta iš darbo, kokia yra jo dienotvarkė, kiek energijos yra reikia vakare. Taigi valgyti tikrai reikia ir nepraleisti vakarienių, nes reikia pagalvoti, kad mes po to paliekame beveik 12 valandų, kol mes keliamės, taigi ir organizmas negauna jokių medžiagų, kurios yra būtinos įvairiem procesam vykti organizme. Tokiam kaip ir detoksikacijos procesai, smegenų veikla, taigi valgyti būtina, tiesiog reikia pasirinkti
tinkamus maisto produktus, taigi rekomenduočiau valgyti daugiau daržovių, pupelių, truputėlį mėsos ir vengti tiesiog baltų miltinių patiekalų vakarais, bet valgyti tikrai reikia. Iš tikrųjų, dar minėjai tokį žodį detoksikacija. Kuo tas procesas pasižymė? Ar tai galima pamatyti odoje, ar tai yra vidinė būsena ir kaip tai galima jo to būtent proceso atsisakyti ir išsivalyti iš savęs organizmo? Ar tai įmanoma namuose pasidaryti, reikia jau spec kažkokiu? Na, priklauso, kokio lygio norima pasidaryti tą detoksikacinį procesą, nes yra įvairių lygių ir va, būtent ką mes mokomės šiais metais universitete, tai mūsų ir moko būtent tas fazes, kaip galima padėti kepenims išsivalyti žarnynui ir kitiem organam. Tai čia yra tikrai ilgas procesas ir tikrai nerekomenduočiau patiems namuose eksperimentuoti, nes vėlgi galima prisidaryti daugiau žalos negu naudos, nes reikia žinoti, kokius produktus valgyti, kokias žoleles, kokius maisto papildus norint tai pasidaryti efektyviai. Ir tikrai manau, kad būtina specialisto konsultacija. Iš tikrųjų, užplūdo mūsų klausimų gausa. Ir Plikių filialas klausia, kokie produktai padeda stiprinti imuninę sistemą. Taip pat aktualus klausimas labai šiuo šaltėjančiu periodu. Na, imuninę sistemą padeda stiprinti vitamino C turintis maisto produktai, taipogi beta gliukanų turintis produktai. Tai būtų tos pačios avižos ir perlinės kruopos. Jos turi tam tikro beta-gliukano, kuris būtent padeda aktyvuoti imuninės sistemos veiklą ir apsauginės organizmo funkcijas. Taigi, tos pačios morkos yra puikios imunitetą stiprinančios daržovės, kurių dabar pilni mūsų sandėliukai. Taigi, citrusiniai vaisiai, oboliai. Turime dar vieną klausimą ir iš tikrųjų tas klausimas yra apie vandenį. Pas mus yra padėta ir iš tikrųjų su vandeniu yra labai daug legendų. Tai yra tirpintas vanduo, vanduo iš butelio, užkalbėtas vanduo. Ir tie mitai turbūt kyla nebereikalo, nes kiek teko skaityti literatūros, dažnai yra kalbama, kad žmogui reikia 2 litrų vandens. Žmogui nereikia vandens, žmogus intuityviai turi. Kokia tavo nuomonė? Kaip taip yra su tuo vandeniu ir ką daryti? Na, tai yra labai individualu. Kiek vandens žmogus turėtų išgerti, tai priklauso nuo jo svorio, nuo jo širdies inkstų būklės, nes jeigu inkstai yra silpni ir tas vertimas žmogų gerti 2 litrus vandens būtų visiška nesąmonė, nes yra tik tai apkraunami inkstai ir iš tikrųjų žmogui galima tik tai pakenkti. Taigi reikia vėl įvertinti žmogaus sveikatą, jo būklę ir tada rekomenduoti, būtent kiek vandens turėtų žmogus išgerti, reikia nepamiršti, kad mes gauname jo ir iš vaisių, daržovių, sriubų, arbatų. Bet ar galima taip prilyginti vandenį? Sultis, kažkoksai sultinys ar dar kažkas, ar tai yra vanduo? Na, tai nėra vanduo, bet tai yra vis tiek skysčiai, kurie vis tiek filtruojasi per inkstus ir atlieka tą funkciją organizme. Taigi, manau, kad galima priskirti iš dalies ir tuos. Jeigu jūs gerite daug sriubų, valgote daug sriubų, gerite daug sulčių, tai praktiškai galite ir visą deficitą vandens sutvarkyti. Gerai, toliau mūsų. Endrijavo filialas klausė, ką valgyti norint palengvinti endometriozės paūmėjimą? Na, čia iš tikrųjų yra tokia, kaip pasakyti, liga, kuria reikėtų individualios konsultacijos. Na, šiaip maisto produktai turėtų būti kuo natūralesni, juose turėtų būti kuo mažiau pridėtų visokių konservantų. Taigi puikiai tiktų daržovės, ankštinės daržovės, nes jos būtent padeda cirkuliuoti estrogenų perteklių organizme ir pasišalinti jam, o tai turi įtakos endometriozės. Iš tikrųjų, čia klausia, kad galima ką daryti, tai jūs taip prieš atsakėte tą klausimą, tai jūs galbūt galite ir teikti kažkokias konsultacijas, ar kaip tai galėtų padaryti, kad galite pasakyti. Na taip, aš konsultuoju ir gydau žmonės, taigi jeigu yra kažkokių stipresnių sveikatos problemų, tai galima kreiptis ir tiesiog tada sutarti dėl konsultacijos ir taip išspręsti. Šiandien.
tada gal kur tave galim rasti, arba kaip susisiekti, iškart pateikim informaciją. Na, galima kreiptis elektroniniu paštu arba mano telefonu. Tai aš nežinau, gal po, tada po visos mūsų konferencijos bus galima pasakyti. Taip, žinoma. Iš tiesų daug klausimų. Dauparų filialas klausia, ar yra homeopatinių vaistų kraujospūdžių gydyti. Homeopatinių vaistų yra nuo visų lygų. Trumpas raižus. Taigi taip pat ir nuo kraujospūdžio, bet taipogi nerekomenduočiau naršyti Google, ta prasme ir ieškoti pačiam, nes tai yra vėlgi viso organizmo procesas, viso organizmo gydymo procesas. Viena lyga, jinai nėra, kaip pasakyti, rodiklis, kad kažkas yra blogai, kraujospūdis, tai dažniausiai slepia vėlgi širdies, nervų lygas, taigi reikėtų gydyti visą žmogų, o ne tik tai lygą. Taigi... Ha, Drevarna labai nori, kad suplaktumėt kokteilį. Kokteilio mes šiandien neplaksime, bet gali išduoti, kiek yra sultainėje kokteilių rūšių. Taigi turime tris kokteilius, trejas sultis ir kiekvieną savaitę mes sukūrėme vis naują receptą, kuris tampa savaitės kokteiliu. Taigi, kad neatsibostų tie patys receptai, mes visus keičiame ir ateityje tikrai planuojame turėti dar daugiau receptų, nes matome, kad žmonės tikrai yra susidomėję, labai įdomis, užeina, skanauja, ragauja ir visi šokia, kad laukia daugiau receptų. Dėja, galimybės tokios, kaip minėjo, neturim su platu kokteiliu, bet Drevarna taip pat klausė, sako, gal galit pasidalinti receptais pietų ir vakarienės. Tai gal, galbūt kažką iš patirties, kažką, ką moteris ir vyrai ir šeimos galėtų pasigaminti namuose. Lengvai ir greitai. Lengvai ir greitai. Na, kadangi kaip Lietuva žuvies kraštas, turime daug skanios žuvies, taigi tikrai labai lengva yra pasigaminti žuvį ir, pavyzdžiui, daržovės keptos orkaitėje. Ir tai bus sotu ir skanu ir tikrai sveika. Ir tai galima rinktis ir tiek valgant pietus, tiek vakarienę. Taip pat mes labai mažai vartojame pupelių, lešio, vienžirnių, taigi tikrai rekomenduoju juos įtraukti į savo mitybą. Ir tiesiog prieš tai dieną pagalvojant juos apsimerkti, kad jie išrinktų ir kitą dieną galima paruošti puikių patiekalų su daržovėmis. Nebūtinai visada reikia valgyti mėsos, galima puikiai pakeisti įvairiomis alternatyvomis. Turime dar vieną klausimą iš Nevirženų. Ir čia klausimą, ar po cheminių vaistų padeda homeopatijai? Ta prasme, ar... Čia turbūt turime omeny matyti po onkologinės ligos. Tai homeopatiniai vaistai tikrai gali padėti vėlgi atkurti organizmo imuninės apsaugos funkcijas. Taip pat gali padėti išvalyti organizmą nuo tos chemijos. Tai tikrai galima padaryti labai daug, ar netgi padėti, jeigu žmogus gydosi cheminiais vaistais, tiesiog sumažinti jau tuo metu daromą žalą. Tai tikrai yra labai efektinga ir aš pati iš savo patirties esu mačiusi labai daug ligonių, kuriems padėjo be galo ir jie gal net nebūtų ištvėrę gydymas proceso, jeigu ne homeopatiniai vaistai. Labai džiugios naujienos iš tikrųjų. Jei man tada minėjo, žar norėčiau truputį sugrįžti apie lešių ir avinžirnių mirkimą, bet pati esu girdėjusi ir skaičius, kad rekomenduojama mirkyti ir sėklas, ir saulėgražų, tiek moliūgų, tiek ir uogas, galbūt spanguolės, žirintas, tarkim, slyvos. Ką tu galėtum apie tai, ar tai tikrai taip reikėtų ir elgtis, ar tai yra visą to išsigalvojimas? Na, sėklų riešutų mirkimas vandenyje padeda jom atskleisti jų enzimus. Tai yra tokie fermentai, kurie, ta prasme, greičiau susivirškina mūsų organizme. Taigi, kai kurie žmonės jaučia, kad suvalgius riešutų, jaučiamas sunkumo pojūtis, nes dėl to, kad jie yra gan sunkiai virškinami. Taigi, juos pamirkius suaktyvėja enzimų veikla ir mūsų organizmas juos kur kas lengviau suvirškina ir pasisavina. Sakyk, Deimantė, vis tiek tu maitiniesi sveikai, bet ar tu turi kažkokį tokį patiekalą, nu, tiesiog, kaip sako, dar nedušę parduoti, nu, vat nori suvalgyti ir viskas, ar tu palūšti kokiam cepelinui, ar dar kažkam, ar laikaisi iš paskutiniųjų? Ne, tai man palūšti net nėra reikalo, nes aš valgau kartais ir tą cepeliną, ir kitus patiekalus,
kaip sakoma, nesu visai išėjusi iš proto. Taigi su saiku suvalgau visko, ko pagamino mano močiutė. Taigi tai tikriausiai tas patiekalas būtų balandėliai. Bet jie pusiau ir sveiki, nes yra kopūstas, kuris, kaip žinome, yra taipogi gal antroje vietoje po burokėlio, super maistas. Tai turbūt gal reikėtų balandėlis nuo šios vynioti burokėlių lapais. Jo, daugiau kopūstų ir mažiau mėsos. Taip, iš tikrųjų dar turiu tokį klausimuką apie tavo mėgstamiausią pačios kokteilį. Koks tai būtų receptas? Na, tai pas mus esantis kokteilis pavadinimu detoksas, į kurį įeina, gal pasakyti, ingredientus. Būtų labai manau visi laimingi tuo. Taigi įeina ir vaisių, ir daržovių mišinys, tai būtų bananas, kriaušė, obolys, salieras, petražolė ir citrina. Na, tikrai žinokit, kas paragavo ir kas iš tikrųjų bijojo paragauti šitą kokteilę, nes atrodo, nu, per daug visokių ir salieras, ir petražolė, ypač vyrai, tai oi, nesąmonė. Ir nesuogime dar nei vieno blogo komentaro apie šį kokteilį. Tikrai skonis tampa labai švelnus, nesijaučia nei to saliero, nei petražolės, nes vaisiai truputėlį užglaisto šitą tokį aštrų tų daržovių prieskonių skonį. Taigi tai būtų mano mėgstamiausias kokteilis ir tikriausiai dar dėl to, kad jis atlieka daugybę gerų funkcijų mūsų organizmui. Tai yra valo, šarmina, padeda virškinimui, skaistėja odą nuo jo, taigi tikrai labai daug vitaminų, mineralų ir antioksidantų turintis kokteilis. Puikus receptas, tikrai puikus. Tai Viržienų filialas dar domisi, kiek puodelių kavos rekomenduojama žiūrėti per dieną, ar pati geri kavą, taip pat klausia. Pati geriu kavą. Vienu metu buvau nustojusi, kuomet jau ir sakiau, kad esu eksperimentavusi ir tikrai išbandžiusi daugybę dalykų, tai to nevalgau, tai to negeriu, taigi kavos irgi buvo atsisakiusi, bet vieną dieną supratau, kad kava tikrai yra toks ritualinis gėrimas, kas daugiau ir tikrai dabar ją geriu, vieną, kartais du puodelius per dieną ir manau, jeigu žmogus nėra labai jautrus kofeinui, tai tikrai yra normali paros norma, vienas, du padeliai kavos ir netgi vėlgi paskartos naujausi tyrimai parodė, kad kavos, būtent geros kavos vartojimas, ne kokios tirpios, ten ar su visokiais tais priedais ir cukrumi, kur iš karto ten trys viename nepatokia šnekame. Bet normali sumalta pupelių kava, tai ji gali apsaugoti ir nuo žarnyno vėžio, ir nuo krūties vėžio, ir taipogi turi daug antioksidantų, taigi jeigu jūsų kofeinas neveikia neigiamai, ją tikrai galima vartoti ir nieko blogo tame nėra. Dabar peršoksim nuo kavos prie krieno, nuo krieno prie kavos. Tiesiog klausia, ar krienas yra lietuviškas imbieras? Taip pat ne. Šitą teigę nesu girdėjusi ir tikrai pritarčiau, nes krienas mūsų lietuviškasis yra tikrai lietuviškasis imbieras ir turi daug savybių, kurios kaip ir imbieras, tai padeda peršalimo ligom esant. Ir taipogi valo organizmą, taigi puikiai galime pakeisti jį atvežtinį imbierą. Tai iš tikrųjų galima spausti apelsinus, krieną. Ir matyti, gal čia naujas receptas gimė mūsų. Taip, patapuoju šitą receptą, aš jeigu ką, mano vardu. Tai bus albinos imuniteto stiprinimo receptas. Deimantė, gal dar turėtum kokių patarimų mūsų žiūrovams ir klausytojams tiesiog apie sveiką gyvenimo būdą, kaip pradėti dieną, kaip, ką jūs eigoje galbūt kažkokį receptą specialų, tamini rekomenduoja peršalimo saugotis ten spanguolės su medu. Kažkokių tokių bendrų patarimų, nuo ko pradėti tą kelią link sveikos gyvensimos. Na tai ryte reikėtų pradėti nuo daugelis žmonių, kaip pasakyti, pradeda puodeliu kavos, tai aš rekomenduočiau pradėti puodeliu vandens, tai gali būti šiltas vanduo, gali būti paskanintas medumi ir cinamonu. Tai puikiai, kaip pasakyti, uždega medžiagų apykaitą ir galima pradėti puodeliu šilto vandens ir obolių sidro actu, kuris taipogi valo žarnyną, suaktyvina skrandžio terpę, taigi kur kas pagerėja virškinimas ir bendra savijauta. Tada pusryčiams, kaip jau ir minėjau, rinktis
gerųjų angliavandenių turinčius produktus. Visada reikia valgyti kažko, kas turi ir baltymų. Tai va, rinktis arba riešutus, arba sėklas, tos pačius kiaušinius, kaip minėjau. Pietums, vėlgi, tai receptai, ką jau ir sakiau, valgyti. Taigi, net nežinau, ką čia dar reikėtų pridurti. Taip, užbaigti gal vieną, kad ramiai miegotumėm. Na, taigi, naujausia, ką sužinau dabar per paskaitas, kad prieš einant miegoti reikėtų suvalgyti kažko, ta prasme, nedidelę porciją baltymų turinčio maisto, tai gal poro šaukštelių jogurto natūralaus, nes tai padeda mūsų organizme vykti tam, kaip jau ir minėjau, detoksikacijos procesui, nes miego metu mūsų organizmas valo save, o tam yra reikalingos amino rūgštis. Tad jeigu mes jų neturime pakankamai, sutrinka tie visi procesai, o baltyminiai produktai turi daug amino rūgščių ir tai gali padėti efektyviau vykti. Taip pat kalbame apie ir sveiką maistą, ir apie receptus augusiems. O kaip yra su mūsų mažaisiais? Ar reikėtų jau nuo pradžios jos ugdyti kažkaip tai prie to sveiko maisto, gal kažkokius receptus? Ir taip pat tai yra pats didžiausias jų baubas, mūsų baubas, o jų iš tikrųjų pramoga, tai yra cukraus valgymas. Cukrus visur sultyse ir, kai žinot, jau kur galima parduotuvę nueiti, tai jau jie bėga visada paimti kažką saldaus. Kaip to išvengti? Kaip kažkaip juos truputėlį apgauti, jeigu įmanoma? Na, geras būdas apgauti yra tie patys kokteiliai, nes iš tikrųjų juos galima paslėpti daugybę daržovių, kurias vaikai tikriausiai dažniausiai labai sunkiai valgo. Taigi galima įdėti tą patį žalią brokolį, burokėlį, į kažkokį bananų, obolių, kriaušį kokteilį. Ir braškas puikiai paslėpia burokėlio skonį, taigi galima žaisti su kokteiliais ir netgi skatinti vaikus juos gerti, tai galima tiesiog sugalvoti tokį kaip ir kokteilių papuošimo ceremoniją, tai puošti jas įvairiom ogytėm, riešutėliais, sėklytėm, kokoso drožlėm, kakavos gabaliukais, tai tikrai vaikam tampa ir puiki tokia pramoga ir tada jie noriai valgo, nes jie patys taip pasipuošia, o mama ten jau bus paslėpusi ir burokėlį, ir saliera. Taigi čia toks tikrai efektyvus būdas, kurį išbandė daugelis mano draugijų. O kaip išvengti tų saldumynų, tai nėra lengva, nes tikrai, kaip žinome, ir ypač suaugusieji patys daro klaidas, nes ateidami svečius visada atneša šokolado, saldainių tiem patiem vaikučiam. Tai reikia prie durų turėti kontrolę. Taip, atnešti brokėlį. Arba dabar vis daugėja, kaip ir minėjau, alternatyvių, sveikuoliškų pakaitalų, visokių batonėlių. Taigi suaugusieji iš tikrųjų turėtų apie tai pagalvoti ir tada nešti vaikams tos sveikesnius, nes ne patys vaikai nusiperka iš parduotuvių. Taigi čia reikėtų pastabą duoti tėveliam ir svečiam vykstantiems lankyti tų vaikučių. Kad jau prakalbam apie burokėlius, apie naudą, dovilų filialas klausia, ar tiesa, kad burokėlių sulčių negalima gerti ką tik išspaustų? Čia yra tiesa, reikėtų truputėlį palaukti, nes burokėliai esantis fermentai turi gauti degonės, antraip gali kilti virškinimo problemų. Ir dar turėčiau tokį klausimą, jeigu vėl grįžtant prie superprodukto burokėlio, koks produktas yra pats kenksmingiausias jūsų atžvilgiu? Kas tai yra toksai iš tikrųjų, kur nu, jokių būtų, jau kaip be būtų, ar alkanas, nealkanas, neimtumas į burną? Čia įdomus klausimas, niekada apie tai nebuvau pagalvojus, ko tikrai. Na, tikriausiai gėrimų, tokių kaip Coca-Cola ir tų saldžiųjų visokių gėrimų, tai aš jų labai senai negeriu. Aš taip įsivaizduoju, dabar filialė, jeigu sėdi vaikai, tai jau širdies griebėsi po šitų žinių, kad jokių būdų. Nes vėlgi ten yra begalė chemikalų ir cukraus, kurie yra tikrai kenksmingi ir kadangi jų organizmas neturi virškinti, jie tiesiogiai keliauja į mūsų kraują, tas pats cukrus ir tikrai dėl to dabar didėja diabeto skaičius. Ypač jaunam amžiuje, taigi tikriausiai tie saldieji gėrimai būtų numeris vienas. Šalpėnų filialas taip pat įraujasi apie mūsų tokią tradicinę daržovę. Ar tiesa, kad bulvės mūsų organizmui nereikalingos?
Na, sakyčiau tikrai, kad jos yra reikalingos, nes vėlgi nesenai skaičiau labai įdomų tyrimą, kurio metu buvo tiesiog tyriama bulvių nauda organizmui ir jos turi taipogi begalės vitaminų, amino rūgščių, kalio, kuris reikalingas širdžiai ir jos yra tikrai sveikos, o tas nesveikumas, ta prasme, ką žmonės įsivaizduoja, kodėl jos kenkia mūsų organizmui, tai yra... ką mes valgome su tomis bulvėmis. Tai dažniausiai yra padažai, įvairūs ten spirgučiai ar grietinė, ar grietinėlės, sviestas. Tai jas ir padaro tokiamis mūsų organizmo priešėmis. Bet iš tikrųjų bulvė, dar pasakysiu, yra netgi tokia knyga, kuri teigia, ten yra apie depresijos gydymą, kad maža bulvė suvalgyta su lupena vakare prieš miegą, yra to lygi antidepresanto Prozako poveikiai. Taigi, manau, kad tikrai neturėtume atsisakyti, Lietuva ir taip garsėja. Tai dabar nuriais rudens vakarais. Visi pamato bulvytę vakare. Ir būsim laiminga tauta. Iš tikrųjų, tau teko keliauti ir labai nemažai keliauti. Gal gali išduoti, koks buvo pats keiščiausias, įdomiausias, ar sultis, ar patiekalas iš sveikuoliškų, ką tau teko paragauti? Na, tai tikriausiai būtų vienos sultis, kurias mes gavome New York'e. Tai buvo tokia tikrai, sakyčiau, įspūdingo dydžio ir grožio sulčių kavinė, kurioje puikavosi didesni už mus lapai, įvairios ten daržovės nematytos, visokie žali, ta prasme, augalai. Ir tikrai net nebuvo įmanoma suprasti, kas ten yra. Nu ir mes, aišku, susėsę drąsuolės, išsisakėme patį žaliausią kokteilį ir iš tikrųjų eidamos gėrėm ir skonis buvo toks keistas ir po to net jautėmės tokios visai galva atrodo pradėjo svaigti ir supratome, kad gavome per daug chlorofilo, per daug antioksidantų ir tiesiog mūsų organizmas tikriausiai negalėjo to net suvirškinti ir pakelti. Taigi toks, sakyčiau, buvo įdomiausias eksperimentas. Tai mūsų transliacija iš tiesų eina į pabaigą, valanda prabėgo labai greitai ir galbūt atėjo laikas konkursui, ar ne? Tai, Dimantė, turi klausimą kokį nors? Ar kokį kartų bendrai sukūrėm? Na, tai klausimas gal būtų, kas atidžiai klausėsi, tai kur būtų galima mane rasti kiekvieną dieną, kurioje vietoje. Ir kaip vadinasi, turbūt. Taip, kaip vadinasi ta vieta. Taip pat, ir gavęs atsakymą, teisingai, patys pirmieji gaus jūsų kokteilį. Dar nu atsakė jo kavinę, bet turbūt... Dar norėtume konkrečiau, nes ta vieta turi tikresnį pavadinimą. Sultėjoje, ne, o plikių filialas parašė sultainėje Gargžduose. Taip. Aha, pasiplojam ir iš tikrųjų susitarsi mes vėliau, kaip tai padaryti su Deimante. Norim dar kartelį padėkoti, buvo iš tikrųjų įdomu. Manau, kad visiems patiko, o kas dar norite ją sutikti, ateikit į sultainę. Ir mes dar turim, žinoma, dovanų, Deimantė, paslėptų. Tai ačiū tau, Deimantė, dar kartą. Ačiū jums labai. Malonu labai, tikimės, kad dar susitiksim. Ačiū, buvo ir man labai smagu pasidalinti visom žiniomis ir lauksiu dabar tų, kuriems reikia pagalbos. Taigi, jeigu norite, tai rašykite man elektroninį paštų. Nežinau, ar galiu gal pasakyti. Tai būtų v.rapalytė@gmail.com arba telefonu, nežinau, galiu irgi pasakyti, tai jis būtų 8621 4183. Ačiū labai. Ačiū labai. Visam.